ką, draugai, iš tikrųjų atėjo tas momentas, kada aš perduodu savo verslą, aš jums jau pasakoju, kad aš daugiau nebeprekiausiu maisto papildais, bet aš rinkausi iš kelių savo draugų ir kai kurių savo konkurentų, bet dabar jau nebe. Ir būtent Apolono papildams aš perduodu visą savo verslą, tenai surasit visus produktus, iš tikrųjų tai einam ir pasikalbėsim su pačiu savininku. Varom. Klausyk, labas Edvinai, iš tikrųjų labas, tai mes 100 metų tai mes esam pažįstami. Aš pamenu dar tuos 2011 metus, kada dar prekiavai, sakykim taip, ne iš parduotuvės, kita buvo prekyba ir aš vesdavau tavo klientus. Iš tikrųjų tai perduodu visus tavo savo klientus ir jie yra tokie reiklus, žinai, nu aš nežinau kodėl, bet pas mane publika yra ant tiek reikli, kad jie reikalauja visą, kad sakykim, jeigu gaineris, tai kad mažiau būtų cukraus, žinai, kad mažiau būtų nesąmonių. Jeigu ten, sakykim, kažkokie tai proteinai, kad tenais nebūtų kažkokių tai, žinai, nesąmonių, arba tie patys būtų skoniai labiau natūralesni. Dvai parodysim, kadangi yra žiema, dabar visi nori dar užsidėti kažkiek masės, man ir pačiam reikėtų. Parodyk man kažką, ką turi gero iš būtent masės gainerio. Masės didintojų, ar ne? Aha. Asortimentas iš tikrųjų ganėtinai platus pas mus. Jeigu ieškai kažkokio jau tikrai kokybiško produkto, tai vienas iš variantų būtų gaumas produktas. Kiek cukraus? 6,8 gramo 100 gramų. Tai kaip gynėrė tikrai nėra daug. 2% super. Kas iš skonio, kad būtų toks, žinai, skanus, kad nebūtų vien tik tai šokoladas arba vanilė, nes žiauriai užnisa. Šitas, matau, yra Oreo skonio, jau jo, kitoks. Čia yra 5 berot skoniai. Uh-huh. Tavo mėgstamos firmos Go Nutrition turim, taipogi pyrė masas. Čia labai didelis privalumas, kad į firmą rašo viską procentais, kiek ko deda. Tai pačio baltymų yra 3 rūšis, yra išūgų baltymas, kazeinas ir kiaušinio baltymas. Beje, draugai, Go Nutrition, įpratot pas mane pirkti, pas Edviną, pas Apoloną yra Go Nutrition. Dvai ką nors duok smalyžiams, ypač merginoms. Pas mane dažniausiai ateidavo duok kokių nors sirupų gerų, vėlgi, kad nebūtų sintetinis skonis, kažkokių tai skonio lašiukų, dar kažko. Tai smalyžių skirelis pas mus iš tikrųjų labai platus. Turim kelių rūšių sirupus, Fitpulsės, lietuvišką liniją, tiek mėgstantiems saldžius produktus, tiek mėsiškų padažų linija yra, Sixpack'as nauja mūsų linija. Klausyk, ką iš riešto sviesto turi? Matau, kad mūsų lietuvaičių turi. Taip, ir džimbimas. Džimbimas europiečiai. Yra. Su skoniais čia pas tave. Yra įvairių. Tai lietuviškas yra migdolų ir žemės riešutų. Džimbimo yra, nu, tas klasikinis smooth ir crunch. Tai gabaliukas yra sumaltas į kremą. Ir dabar naujas produktas pas jos yra atkeliavęs pieno išūgų izoliatas, sumaišytas su riešutų sviestu. Ir yra keli skoniai žmonės, kurie nori kažką saldaus tokio pakeisti, jeigu atsibodęs paprastas riešutų sviestas, tikrai gera alternatyva. Atsivežėm tiesą dar naujo ekologiško sviesto iš Švedijos. Taikom gerą kainą jam, ypatingai jeigu žmogus mėgsta jį, dažnai valgo, nori pigiau gauti, tai mes taikom akciją perkant 3 pakuotės, ten gaunasi apie 30% nuolaidą jam. Klausyk, duok ką nors energetiko. Pas mane su energetikais buvo labai prasta situacija. Duok tokio, kad būtų ir pampas neblogas, ir kad kofeino būtų, tai ultimate variantas, kad būtų. Levrono. Visų pamėgtas Levro pumpas toksai. Mhm. Viduriukas nebus nei per mažai, nei per daug kofeino, medžiagų, kurios duoda tą pumpą, tikrai dėta solidžios dozės. Bet alanino 4 gramai, taigi dilčioje, kaip šunika turbūt nu, subado. Taurinas, okay, citrino malatas pusantro, argininas 3 gramai, nu jo, čia pampas bus geras. Kofeino 200, tai čia maždaug kaip kokie 3 kavos podeliai. Perka didesnės koncentracijos karnitiną, dabar pastiprintas. 180 gramų karnitiną visame butelyje. Ir kartu pirdamas žmogus gaus sinefrino pakuotę. Sinefrinas čia, draugai, yra apelsino ekstraktas, jeigu aš citrusinių vaisių ekstraktas, jisai natūraliai. Jo, jisai sinergiškai veikia, tonizuoja, alkį kažkiek slopina ir nu, sustiprina pačio karnitino poveikį. Davai, duok man 2 geriausius produktus, kuriais tu labiausiai didžiuojas. Žinai, arba kurie yra perkamiausia, arba kurie yra sulaukia geriausio atsiliepimo. Tai ne taip jau senai mes tapome QNT firmos distributoriais Lietuvoje, tai belgų įmonė, kuri pasižymi tikrai kokybiškais produktais, turim labai didelį asortimentą, ypatingai baltymų, ir vienas jų turbūt sėkmingiausias šių metų kukosas produktas tas. Yra Light Digest baltymas, jau daugelio turbūt labai gerai žinomas, daug skonių, gera sudėtis. Nu, čia žmonės, kurie mėgsta kokybiškesnį baltymą,
Klausyk, visai pamiršau paklausti apie batonėlius. Pas mane karpkyla tiesiog buvo šluojami. Pas tavo karpkyla yra, kiek žinau, prekiauji. Prekiauju, bet šiuo metu išpirko. Kitą savaitę gausim labai didelį papildymą batonėlių įvairiausių. Bus čia pilnas lentynas visokių naujų bus. Bet šiuo metu, kas iš populiariausių, tai labai mėgiami žmonių yra FCB firmo švedų. Čia tokie labai geros sudėties, 50% netgi baltymo ir tik vienas cukraus. Taipogi Deluxe, Nutrendo. Klausyk, nu aš negaliu daryti video be kažkokio special deal. Duok mano klientams, kurie ateis pas tave kažkokio special deal, kad jie, žinai, ateitų ir sakytų, o, nuzizo esu, davai, dovanu. Taip, tai turim specialų pasiūlymą. Visiems, kurie pirks daugiau nei už 49 eurus pas mus elektroniniai parduotuviai ar fiziniai, gaus glutamino 500 gramų pakuotę. Tai 100 porcijų bus. Jo, šitos akcijos kiekis ir laikas yra ribotas, kol išparduosim tam tikrą kiekį. Žmonėms, kurie pirks didesnį krepšelį, tai gaus pasirinktinai įvairių bonusų irgi. Taipogi citrulinas, bus riebalų degintojas, taipogi dalinsim plaktuvės, turim dar Gold Gym'o kepuraičių. Ir labai geras dealas, paskubėkit visi. Pirmam, kuris ateis pas mūsų parduotuvę ir užsipirks daugiau nei už 100 eurų, dovanosim Gold Gym'o firminį krepšį. Klausykit, kalbant apie kažkokias reakcijas, apie kažkokius super dealus, ateikit čia, žiūrėkit. Mes su jumis mėgstam dovanas, pas mane 26 tūkstančiai subscriberių. Davai taip, pastatot man laiką, užprenumeruojat kanalą ir ten aš visas sąlygas konkurso jums padėsiu video aprašyme. Žiūrėkit, aš jums surinkau va tokią vat dėžykę, tokį krepšį dovanų. Bus plaktuvė viena, kita raišiai bus, C4 bus riebalų degintojas, kitas riebalų degintojas be kofeino, čionais bus prievorkautas, bus tas pats citrulinas pampui, bus marškinėliai, bus dar priedai riešams, bus, sakykime, netgi liquid čiolkas, jeigu mėgstat patrinti rankas, kad neslystų štangą, bus dėtuvė, nu, žiūrėkit, visa dėžė. Draugai, laikas, prenumeracija ir visos sąlygos konkurso būtent video aprašyme. Atsimsit šią dovaną arba pas Apoloną Kalvarijų gatvėje, arba mes išsiusim jau jums paštu, jeigu jūs esat ne iš Vilniaus, o iš kito miesto. Tai kad, draugai, sekite naujienos. Visi absoliučiai dabar papildai keliauja iš Zilsaltą, keliauja į Apoloną. Dėkui tau, Edvinai. Ačiū už akcijas. Tikiuosi, nenuvilsi mano klientų. Žinau, kad nenuvilsi, iš tikrųjų, tiesiog reikia tą pasakyti. Viskas, draugai. Iki.